tavo minėtą Aistę. Aš ją labai mėgstu, nes tai buvo man labai gera, kai mes filmavomės pas tave paskutiniai vakarieniai. Galim gera pabūti. Bet. Ne, nieko. Tiesiog tokį paliksiu čia šitą sakinį. Aš ne antisemitas, bet. Kada ateis tas laikas, kai bus galima drąsiai įsiveržti į jūsų fainą būtą ten Vileišio gatvėje su vaikų teisėm atimti jūsų otprską dėl to, kad jūs namie klausot netinkamą dalykų? Kada apsiveršiuosit? Šitai ir Bartuševičius klausiai. Ir jis kažkaip nusuko šitą kalbą. Tai čia jis ne kad nepasira. Neišsisukinėk nuo klausimo. Nežinau, aš manau, kad... Pas tai ten veikia gal viskas? Čia, vat ir nežinau, nesityriau. Ta prasme, vaisingumo nesityriau. Aš turiu pačioje laboratoriją, žurnalą. Nes dabar šiaip čia nebėra duotybė, kad tu esi vaisingas. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.